Sveiki visi, čia ir vėl ketvirtas mūsų video. Tai šiandien mes pakalbėsim, ką galima dovanoti draugiai kalėdom ar šiaip gimtadienį. Tai aš manau, kad gimtadienį pastačiau kokią knygutę ar dar ką nors, nes jos labai mėgsta kai kurios draugės rašyti į dienoraščius apie savo paslaptis ir nežinau, tiesiog labai faina ir nebrangiai. Labiau priežiūros priemonė. Tai kai kurios draugės labai moka gerai pasipuošti, labai turi gražių papuošalų, taigi manau, kad bus ne per daug ir ne per mažai. Tai šiaip padovanočiau draugei tokią vat apyrankę. Labai gražiai pasipuošti kokius gimtadienius ar šventes ar dar ką nors. Gražų puodelį. Kosmetikinė, kad žinoma jau jeigu 14 metų gali kosmetikos nusipirkti, galime kosmetikos dar šiaip vadinu, tai gali sudėti kosmetiką ar dar ką nors, ką mėgsta. Plaukų priežiūros priemonė. Ir dar tuo pačiu galima padovanoti žiedus. Žinoma, mėgsta mergaitės pasipuošti. Mini kolonėlę. Ir ką žinau dar, piniginę, nes mergaitės tikrai nesinažiuos, kai berniukai kišenėse pinigų, žinom, kad aš labai norėčiau piniginės, taigi piniginę galima. Na, žinoma, dar galima viską sugalvoti. Tai galima Kvietimą kažkur. Kvietimą galima Telefonų mikliuką. duoda patarimą. Galima kokį įdėti, nupirkti duką permatomą, įdėti jos mėgstamiausių saldainių. Visokių ten oskariukų, grandinėlių, dar ko nors ir šitokių celofaninių suvinios ir užėl kastai. Labai gražu būna. Ir buvo linkėjimus parašyti. Linkėjimus visokių. Ką linki draugė? Na, tai tiek. Ir susitiksim greitai. Ate. Laikinkit, prenumeruokit ir dislaikinkit. Bet patarčiau taip nedaryti. Ate.